Tai kągi, pirmą paskaitą, va, taip tokio labiau vakar įvadinę apie ketvirtą amžių bendrais bruožais, apie Bazilijų taip pat pradėjom. Prisiminėm tuos pneumatomakus, šventosios dvasios neigėjus ir vėl dar nepaminėjau irgi, kad nu, nereikia, sakiau, kad pneumatomakai tai yra nuosekli ir logiška ar jonybės pasekmė. Jėzaus dieviškumo neigėjai pereina prie šventosios dvasios neigimo. Bet taip pat reikia paminėti ir tai, kad kaip Tomas Akvinietis pasakytų, set contra dicendum quod. Bet priešingai, nu, prieš juos pasakytumėm, kad negalima jų vien kaltinti, kad jie buvo vien tik tai na, klaidatikė ar kažkas panašiai. Taip pat reikia pažymėti, kad tuo metu kaip tik yra pneumatologijos deficitas. Tai yra šventosios dvasios sampratos tokio teologinio mąstymo deficitas. Deficitas taip jau susidarė istorija. Iš tikrųjų, kai mes matome šventajame rašte, turime duomenis apie šventąją dvasią. Iš tikrųjų, galime perskaityti ir evangelijas, apaštalų darbus, ar ne, kaip dvasia veikia. Kad kokios dvasios savybės, jinai yra išlieta, pripildo gyvybės ir taip toliau, ir taip toliau. Evangelija apie Joną, evangelija pagal Joną galime skaityti. Ten labai svarbus yra, pavyzdžiui, va, namų darbų, kaip sako, neužduosiu, ne mokykla, bet paskaitykit prie progos evangeliją pagal Joną santykio perspektyvoje, santykio tarp tėvo, sūnaus ir šventosios dvasios. Koks yra ryšys tarp jų? Ir evangelija pagal Joną apie tai puikiai kalba, ar ne? Ir yra daug duomenų apie šventąją dvasią padrikų, kur daug veikia, dvasia pučia kur nori. Nu, čia visa būtų naujo testamento pneumatologija, nekalbant jau apie senąjį testamentą, taip pat, kur taip pat mes matome dvasios veikimą. Bet va, yra tie padriki, tokie, sakykime, padriki duomenys, bet jie nėra susisteminti. Ir ta krikščionybė, jinai nuo pat pradžių, jinai išpažįsta, kaip ir tėvą išpažįsta, kaip ir sūnų išpažįsta, jis pažįsta dvasią. Kad ir vakar matėme ir citatą iš Origeno. Kalba apie visą trejybę, tai yra kalba. Bet dabar, kai mes atsiveršime, pavyzdžiui, katekizmą ir sakome, kad galime iškart sakyti, kad šventoji dvasia yra trečias trejybės asmuo, yra unikali, lygi tėvui ir sūnui, tos pačios substancijos arba prigimties. Reiškia, šventoji dvasia nuo kitų skiriasi kilmės, santykių ir panašiai, ir panašiai. Čia jau yra teologinis susisteminimas, ar ne? Kuriam jau reikėjo laiko. Kaip reikėjo laiko, kaip ir minėjau vakar Konstantinopolio pirmas susirinkimas, kuris tikslina tikėjimo į šventąją dvasią turinį, tam reikia laiko. Ir būtent tas ketvirto amžiaus vidurys, tas pneumatomakų, tas judėjimas ir paskatina teologiškai permastyt ir susistemint tai, ką mes žinome apie šventąją dvasią, ne tik tai kaip jinai veikia, bet ir kas ji iš tikro yra pagal tai, ką jinai veikia. Ir buvo, aišku, mėginimų Origeną minėjom, taip pat reikia paminėti Irenėjų Lionietį, kuris savo antro amžiaus viduryje savo veikale prieš erezijas gražiai kalba apie sūnų ir dvasę kaip dvi tėvo rankos, su kuriomis tėvas viską daro, viską kuria. Bet tos rankos yra neatsiejamos nuo tėvo esmės ir jos yra kartu ir visą modeliuoja. Ir čia yra, va, jums turbūt sesė Asta persiuntė keletą ištraukų, Bazilijaus ištraukų iš va, būtent šitos knygos, ten galiai yra, įskanavau irgi tą pavadinimą, atskleisti šventąją dvasią. Čia yra šita knygutė. Ir čia yra antologija, bažnyčios tėvų antologija. Tai iš čia yra paimtas ir Bazilijaus tekstas, ir Irenėjaus Lioniečio tekstas apie dvi rankas taip pat. Ir čia šitoje antologijoje irgi turim apie dvi tėvo rankas, kuriomis tėvas daro. Aš čia galiu pas jūs pasižiūrėti, jeigu pavartyt, kad nereikėtų klausyt, galit pasivartyt, bet dėja negaliu palikti šitą. Tai va. Ir reiškia, Ir grįžtant prie mūsų Bazilijaus Cezariečio, Bazilijus Cezarietis
Čia dabar bus judėjimas turbūt kamerų. Bazilijus Cezarietis puikiai supranta tą net jeigu jis neįvardė, kad nėra tokio dar iš visuotinės bažnyčios pusės tokio sisteminio apsvarstymo apie šventąją dvasią, apie šventosios dvasią, apie tai, kuo jinai yra iš tikrųjų. Ir jis tą stengiasi padaryti savo traktatu apie šventąją dvasią. Tai va, Bazilijaus traktatas apie šventąją dvasią, vakar užsiminėme, jau pradėjome ši knyga, šis traktatas apie šventąją dvasią, ar ne? Parašytas 375 metais, kaip ir minėjom vakar. Prieš parašydamas tą traktatą, Bazilijus buvo apkaltintas dėl tų dalelyčių, dėl prielinksnių. Ar šventoji dvasia doksologijos metu, kai jis pasakė, kai jis vartojo dvi formulės, vieną formulę vartojo tą tradicinę, garbė tėvui per sūnų šventojoje dvasioje, čia yra tradicinė, o Bazilijus pridėjo kitą, garbė tėvui su sūnumi ir su šventąją dvasę. Jis buvo apkaltintas, kad naudoja, cituoju, svetimus ir prieštaraujančius žodžius, naudodamas tą antrąją formulę. Ir tą pagal tradicinį apibrėžimą, kuris iš pažiūros yra, jeigu kalbant iš tos dvasinės perspektyvos, ar ne, jis yra kaip ir viskas tvarkoja, bet jeigu kalbant grinai iš tos jau grinai teologinės spekuliatyvios perspektyvos, turi tam tikrų trūkumų, nes suponuoja, kad jeigu yra tėvas, kuris daro per sūnų šventojoje dvasioje, reiškia, sūnus ir dvasia yra instrumentai, jie nebėra veikėjai, taip kaip ir Bazilijus ima ten pavyzdį, jų nagrinėja pavyzdį, kaip meistras, kuris skulptorius, kuris atlieka darbą, reiškia, yra skulptorius, yra įrankis, yra medis. Arba tas akmo, kuriame iškala. Reiškia, tai būtų pagal tų arijonų išmislus, tai tėvas būtų tas skulptorius, įrankis, kurio skaptuojama būtų sūnus, o ta medžiaga, kuriame skaptuojama būtų šventoji dvasia. Aišku, ir matote, kad pagal esmę, pagal prigimtį, substanciją, tie visi trys yra visiškai skirtingi. Skulptorius, įrankis ir medis. O kai Bazilijus sako garbė tėvui su sūnumi ir su šventąja dvasia, reiškia, jis tuos tris sulygina. Čia kas slepiasi po šiais mąstymais, tai ir neišsakytas klausimas yra, jis matomas yra veikale apie šventąją dvasią, bet čia iš esmės yra kaip suderinti tris viename, kad yra viena dievybė, dieviškoji esmė, vienas dievas ir tie trys. Kaip jie save, kaip artikuliuojasi. Ir čia yra ir trejybinės teologijos yra vienas iš tų apmąstymo etapų, kaip suderinti tuos tris. Ir vakar vakare berods kunigas Virgis sakė, vat, ką tu ten paminėjai, sakė, daug paprasčiau sakyti, Dievas yra Dievas, tėvas yra Dievas, sūnus yra Dievas, šventoji dvasia yra Dievas. Taip, viskas teisingai. Bet jeigu turėčiau truputėlį arijonišką tendenciją, sakyčiau, o, matot, jūs triteizmą išpažįstat, ar ne? Tai vat, čia vėl tokie, nu, labai slidus dalykai yra, čia taip galima sakyti, kad čia kabinėjimasi prie žodžių, prie linksnių galų gale ir visa kita, bet taip, bet už to slepiasi irgi tas turinio klausimas, koks iš tikrųjų yra tas tikėjimo turinys, ką mes iš tikrųjų tikime, ar mes tikime tris dievus, ar vieną dievą su keliais instrumentais, ar vis dėlto trejybė, kuri susideda va, taip, kaip jinai.
Dar prieš einant jau giliau į temą, trumpai vieną žodis apie patį veikalą. Įprastai sakome traktatas apie šventąją dvasę. Traktatas reiškia, kad čia, kaip kunigas Kęstutis tikrai neleis pameluot, kas yra dogminiai traktatai, kurie yra išdėstyti sistemiškai pagal temas ir visą sudėliotą nuosekliai einant. Čia ne tą turim. Čia yra 30 skyrių, ne vienodo ilgio, ir skyriai yra labiau atsakymai į klausimus, atsakymai į priekaištus, tai yra parodymas, kaip, reiškia, kaip turėtų būti mąstoma šventoji dvasia, ir paskui atsakoma į priekaištus. Vėl nauja tema parodo, kaip turi būti mąstoma šventoji dvasia, ir atsakoma į priekaištus. Ir tai maždaug 30 skyrių, pradedant nuo to, tų dalelyčių nagrinėjimo, ar su, ar per, ar en, reiškia, šventojoje dvasioje. Ir buvo daug diskutuojam, kaip tą knygą pavadinti. Iš tikrųjų, ši knyga yra skirta Amfilokijui iš Ikoniumo, buvo kitas vyskupas, Bazilijos draugas ir gal ir mokinys šioks toks. Ir laiškai dar atskirai yra skiriami jam, irgi Amfilokijus buvo irgi nikėjininkas ir jam skiriama. Ir pati pradžia šitos knygos, jinai yra labiau primena epistolarinį laiškų žanrą ir net buvo pasiūlymų, kad tai reikia traktuoti laišką, ilgą laišką su priedais tais visais. Pats Bazilijus, rašydamas laišką, jau tikrai laišką rašydamas Amfilokijui, 376 metais, tai yra metai po tos knygos traktato parašymo, pats įvardyja šitą veikalą, sako, reiškia, to biblion, per agių pneumatų, reiškia, knyga apie šventąją dvasę, knyga apie šventąją dvasę. Tai manau, nesigilinant į tos metodologinius visokius ten niuansus ir aš dažnai vadinu traktatu, bet su tuo bemoliu vadinamu, kad nu, tai yra tiesiog knyga apie šventąją dvasę, kurios vat, struktūrą progrikšmais taip greituoju būdu paminėjau. Taip pat dar kas yra svarbu paminėti, kad vakar užsiminėme apie tai, apie dvi prieigas, tą besileidžiančiąją ir kylančiąją teologiją. Tai pas Bazilijų galime ieškoti. Matysim, kad abi yra sumaišytos, nes jisai važinėjasi, kaip liftu važinėjasi tarp dviejų. Bet iš principo tai yra, Bazilijus pradeda ne nuo Dievo idėjos, bet nuo ekonomijos. Reiškia, nuo Dievo plano mums. Nuo Dievo išganimo plano mums. Ir siauraja prasme ekonomija yra teologija. Ir pagal patristinę sampratą, kas yra teologija. Teologija tai nėra, reiškia, dabar sporto teologija, ar ne, kaip Kauno Žalgiris pasipriešins Lietuvos rytui, blin, atsirado vilkai dar, irgi nežinia ką daryti dabar Žalgiriuje, ne. Nu, aš čia, reiškia, vienu žodžiu, sporto teologija, kaip nieko panašaus čia nėra patristikoje. Patristikoje teologija yra Dievo slėpinio nagrinėjimas. Reiškia, kas yra Dievas, kas yra švenčiausiai trejybė, apie vėlesnį teologiją sakytų Dievas savyje, ta imanentinė trejybė, pasakytų Raneris. Reiškia, tai yra teologija. Visa kita yra krikščioniškoji filosofija. Sakramentai yra irgi krikščioniškoji filosofija ir panašiai. Reiškia, teologija apima tik tai tą Dievo slėpinį, griežtąją prasme. O ekonomija kas yra? Nuo žodžio oikos, namas, oikonomija, tai yra namo tvarkymas, pažodžiui, būtų. Reiškia, ir ekonomija teologijoje bendraja prasme yra Dievo išganimo planas mums. Visa išganimo istorija, tai yra dieviškoji ekonomija. Reiškia, kaip Dievas numatė, reiškia, žmogui ir žmogaus išganimą ir kokios priemonės tam yra suteikiamos. Tai yra dieviškoji ekonomija. Ir Bazilijus pradeda, o pas Bazilijų ekonomija dar įgauna specifinį aspektą,
kai jis kalba apie ekonomiją, ir čia kalbės, daug kalbės apie ekonomiją, tai yra, reiškia, sūnaus įsikūnymas dėl išganimo, dėl žmogaus išganimo. Reiškia, labiau tas įsikūnymo aspektas yra pabrėžiamas. Paskui vėlesnėjai tėvai, kad ir tas pats Bazilijos brolis Grigalius Nisietis ar bičiulis Nezienzietis ar vėlesni, labiau įtrauks ir tą prisikėlimo aspektą. Bazilius, nežinau, ar, tikrai nežinau, ar sąmoningai, ar nesąmoningai, jis labiau apsistoja prie to įsikūnymo aspekto, net jeigu tas kančios klausimas, jis žinoma, netmeta, bet jis atskirai jo nenagrinėja. Ir jis pradeda, kodėl tą sakau, nes jisai pradeda nuo to atperkančiojo įsikūnymo slėpinio, nuo ekonomijos pradeda. Ir Bazilijus va toje tame išganimo slėpinė, kuris pasireiškia žmonijoje, jisai bando parodyti, kad yra, reiškia, asmenų lygybė, tėvo, sūnaus ir šventosios dvasios lygybė. Ir kaip ta lygybė pasireiškia, o jinaigi pasireiškia, graikiškai yra omotimija savoka, kuri vienos garbės, garbinimo lygybė. Kad sūnus ir šventoji dvasia yra lygiai taip pat garbinami kaip tėvas, ir šventoji dvasia lygiai taip pat garbinama kaip tėvas ir sūnus. Garbinimo lygybė. Reiškia, galima sakyti, iš liturgijos, iš to šventimo jis išeina, parodinamas, kad nuo pat Jėzaus laikų ir dabar liturgijoje ir maldoje visi trys yra garbinami viena ir ta pačia garbe. Iš to išplaukia jis kildina, kad lygybė, ar ne? Tai va, kitas labai svarbus aspektas, kurį jis daro, ir mes čia jau einame jau ir į patį traktato nagrinėjimą, ir prie šventosios dvasios veikimo pasaulyje, būtent jau konkrečiai antros mūsų temos, tai perskyra, kurią Bazilijus daro, jis nėra išradėjęs tos perskyros, bet jinai tuo laiku buvo plačiai naudojama, perskyra tarp kūrėjo ir kūrinijos. Viena vertus yra kūrėjas, kita vertus yra kūrinija. Ir jis klausia, ir mes skaitysim tikios toj vieną iš tekstų, kur aiškiai Bazilijus klausia, ar šventoji dvasia yra prie kūrėjo ar prie kūrinių. Ir čia kūriniai turi būti suprasti ne tik medžiaginė prasme, tai yra medžiaginis pasaulis, mūsų va, pasaulis, bet ir dvasinis pasaulis, tai yra angelai. Irgi. Nes viena iš teorijų irgi sakė, kad reiškia, šventoji dvasia yra lygi angelams, kažkas panašiai kaip angelai, tarpininkai tarp kūrėjo ir žmonių. Ir Bazilijus bet daro perskirą būtent tarp kūrėjo ir kūrinijos. Ir jis parodys ir būtent savo kalbėdamas apie šventosios dvasios veikimą pasaulyje, Bazilijus parodys, kaip šventoji dvasia veikia kūrinijoje, ne kaip kūrinys, dvasinis, nesvarbu, angeliškas ar panašiai, bet kaip kūrėjas. Ir kad net dvasinės būtybės yra pavaldžios šventai dvasiai. Gerai. Va, pagrindiniai principai, ar yra kokių nors techninių klausimų? Ar galim iškart perėti prie teksto skaitimo? Tai dabar, jeigu turite kur nors tekstą, savo Bazilijos tekstą, reiškia, koks čia, 57.
Atsiverskite į šito tekstuko 57 puslapį ir ten yra į ją grežiasi tas, kuriam reikalingas pašventimas. Apie šventąją dvasią ten 9 skyrius yra. Devinta. Jo. Va. Ir reiškia, Bazilijus, čia 9 skyrius jau kaip tik yra baigėsi tas, 8 skyriai yra tas tų dalelyčių nagrinėjimas. Ir 9 skyrius jau iškart perina prie dvasios aprašymo. Ir pirmiausia, Bazilijus bando pateikti, kokios yra tikslios savokos apie šventąją dvasią. Ir tikslios savokos apie šventąją dvasią, ką mes, iš kur mes gauname, ir sakys, mes gauname iš švento rašto ir iš paradozis. O paradozis yra tradicija, tėvų tradicija, jau ta su te didžiaja raidė tradicija, kur tikėjimo tradicija, ar ne. Ir jisai žvelgia į šventą raštą, naudodamas tradiciją, taip kaip jau šventas raštas įvardė šventąją dvasią. Iš to galime spręsti apie tai, kuo ji iš tikro yra, galime spręsti apie jos prigimtį. Tai va, ir Bazilijus sako, dabar panagrinėsime bendrasias dvasios sampratas, tiek kiek sukauptas šventajame rašte, tiek pasiekusias mus per nerašytą trijų tradiciją. Nerašytą trijų tradiciją, tai yra ta paradozis, reiškia, ta, kur paskui išsivystys turime du kaip tik apreiškimo šaltinius, šventą raštą ir tradiciją, ar ne, o čia jau apie tradiciją minima, ar ne. Pirmiausia, kasgi išgirdęs dvasios vardus, nepajunta sielos pakilimo, nenukreipia savo minčių į aukštesnės prigimties dalykus. Argi nėra pasakyta, čia yra praleista, Dievo dvasia dar turi būti, Dievo dvasia, tiesos dvasia, kuri eina iš tėvų, ištikima dvasia, nori dvasia, šventoji dvasia. Būdingas ir ypatingas vardas, geresnis už kitus, grinai nemedžiagiškai ir paprastai įvardintis be kūnę esybę. Todėl, norėdamas pamokyti tą, kuri mane turinti garbinti Dievą tam tikroje vietoje, viešpats sakė, Dievas yra dvasia. Tad, išgirdus tariant dvasia, neįmanoma įsivaizduoti ribotos prigimties, palenktos permainoms ir pokyčiams, apskritai panašios į kūrinį. Priešingai, mintimis kylant į aukštybės, norom nenorom susiformuoja idėja apie protingą, begalinės galybės, beribės didybės substanciją, neišmatuojama nei laikais, nei amžiais, apščiai turinčia savo pačios turtų. Taigi va, įvardyja, kodėl tokie vardai, ir juos išvardyja. Po to, ir jis išvardyjęs tuos vardus, juos pateikia kaip aukščiausio troškimo objektą, į kurį veržiasi norintis pasveikimo. Ir toliau skaitome 58 puslapį. Į ją grežiasi norintis pašventimo. Jos trokšta visi dorybingai gyvenantis, įdant būtų atgaivinti jos dvelkimo, susilauktų pagalbos, siekdami natūralių savo tikslų. Pajėgdama papildyti kitus, pati ji nieko nestokoja. Jai nereikia, kaip gyvai būtybei, atgauti jėgų, bet būtent ji apginkluoja visą, kas gyva, jai nereikia laipsniškai aukti, bet ji, pasilikdama savo pilnatvėje, yra visur. Būdama pašventinimo šaltinis ir suvokiama šviesa, bet kokiai proto jėgai, siekiančiai atskleisti tiesą, ji pati iš savęs spinduliuoja tam tikrą šviesą. Ką čia mes turime? Ogi, kad į ją grežiasi visi ir ji pajėgi pripildyti kitus. Čia sako papildyti kitus, ar ne? Iš tikrųjų, čia yra graikiškame tekste, čia slepiasi labai svarbi savoka,
jinai yra dvasia teleiotikon, teleiozis. Reiškia, telios yra tikslas, ėjimas į tikslą, vedanti į tikslą. Čia nėra tik tai, reiškia, ištobulinančioji dvasia, bet tai nėra pripildanti kažkokia tai moralinė prasme, ištobulinti, padaranti tobulą moralinę prasme, bet padaranti tobulą ontologiškai, kaip išpildanti būti. Nes pas Balys, čia dar yra vienas niuansas labai svarbus, čia yra, prie to reikia prikabinti kitą temą, žmogaus sukūrimą pagal paveikslą ir panašumą, kurį Bazilijus plačiai aptarė kitose savo raštuose. Ir reiškia, mintis yra ta, kad žmogus buvo sukurtas pagal paveikslą ir, žinot, pradžios knygos pirmas skyrius 26-27 eilutės. Ir Dievas tarė, padarykime žmogų pagal mūsų paveikslą ir panašumą. Ir rezultatas koks? Ir Dievas padarė žmogų pagal savo paveikslą, vyrą ir moterį juos padarė. Ir Bazilius klausė, ten homilijos apie žmogaus kilmę, kur dingo panašumas? Nes viena buvo nusprendę dieviškoji taryba pagal paveikslą ir panašumą, o sukūrė tik pagal paveikslą, kur dingo panašumas. Ar vienu žodžiu jis nagrinėja, ar ten Dievas kitaip nuomonę pakeitė, ar kas čia nutiko. Ir jisai prieina prie išvados, kad negali, Dievas negali pakeis nuomonės, vieną nuspręsti ir kitą daryti. Vadinasi, jeigu nusprendė pagal paveikslą ir panašumą, turi būti pagal paveikslą ir panašumą. Ir jis sako, Dievas mums įdėjo paveikslą nuo pat pradžios kūrinyje, kaip tą įspaudą mūsų, aš jau labai rezumuoju, mūsų aukščiausioje sielos dalyje nus prote, protavimo galimybėje, o mums davė panašumą potencialiai, kaip galimybę būti panašiam, panašėjimui. Reiškia, ėjimas, tas panašumas iš tikrųjų turėtų būti panašėjimas, nes tai yra procesas žymintis veiksmas. Panašėjimas, reiškia, į Dievą ir jis panašėjimą paliko mums, kad mes taip pat nebūtume, beveik cituoju iš atminties, kad mes nebūtume kaip tie, kaip ta skulptūra išėjusi iš staliaus rankų, kur visa garbė yra teikiama tada meistrui, o ne skulptūrai, bet kad mes patys dalyvautume savo kūrime. Ir čia paskui yra visa teologija, galima mąstyti toliau, ar kūrimas yra užbaigtas, ar neužbaigtas, žmogaus kūrimas, nes iš čia kyla. Ir iš čia labai svarbus momentas yra, iš čia kyla žmogaus laisvė, žmogaus apsisprendimas, žmogaus galimybė apsispręs, priimt sprendimus ir laisvai priimt. Jeigu būtų viską Dievas nubraižęs ir stabiliai pastatęs pagal paveikslą ir panašumą, tada nu, mūsų niekas nepriklausytų, mes būtumėm tiesiog įrėminti ir viskas, jokios laisvos valios, tada jokios atsakomybės ir tada jokių pasekmių. Ir tada būtų, tu Dieve, ta moteris, kurią tu Dieve man davėjai šitą padarė būtų, vat, tu Dieve, tu čia viską padarėjai, aš čia neprie ko būtų. Vat, ir, bet čia ir būtent, kodėl šitą miniu, nes čia yra labai svarbu, tada tas pripildymas, reiškia vedimas į tikslą, šventoji dvasia ir ateina būtent čia padėti žmogui eiti tuo panašėjimo keliu. Eit į tą tikslą, eit pilnai į tikslą ir išpildyti savo tą pilną esybę. Čia ta prasme yra tas pripildymas, teleus įsvedimas į tikslą. Ir reiškia, grįžtant prie to teksto, kaip laikas greitai eina, grįžtant prie to teksto, reiškia, dar svarbu paminėti, kad jai pačiai nieko netrūksta, šventai dvasiai nieko netrūksta. Jinai negali savęs daugiau pripildyti, nes jinai yra pilnatvė, o tai yra, suponuoja iškart, kad tai yra Dievas, tai Dievui nieko netrūksta, o visiems kitiems kažko tai trūksta. Ji yra pašventimo šaltinis ir suvokiama šviesa, bet kokiai proto jėgai. Čia vėl, nu, čia reikia suprast, kad dėl vertimo, nors ir tikrai garbus žmogus amžinatilsi vertė šitą tekstą, bet jis vertė iš prancūzų kalbos ir kartais vertimas iš vertimų per vertimą yra toks, nu, truputėlį. Bet kokiai proto jėgai. Galima suprast, kad bet kokiam mąstymui, žmogiškam mąstymui, iš tikrųjų čia yra bet kokiai protingai jėgai. O protinga jėga tai yra ta apima ne tik visas mąstančias protingas jėgas, tai yra ir žmonės, ir angelus.
ir sukurtasias būtybės visas protingas. Tai va, šita. Reiškia, pašvestas, ir kam tas pasišventimas, pašventimo šaltinis, kam tas pasišventimas, ogi tiesos atradimui. Tiesos atradimui, ir čia tikrai nereikia ilgai išsiplėsti, yra kiti Bazilijos tekstai, kur jis aiškiai sako, tiesa tai Dievas, taškas. Nereikia čia daug apie tiesą kažką galvot, kas yra tiesa. Tiesa yra Dievas ir jis yra, Bazilijus yra aiškus, kategoriškas, vienu žodžiu, ir jeigu, kai sako, ieškot tiesos, tai yra ir ieškot Dievo, tai yra praktiškai sinonimai. Tai reiškia, pašventimas yra ne dėl paties savęs, ne dėl prašančiųjų gerovės, bet dėl prašančiųjų ir Dievo santykio. Reiškia, šventoji dvasia iš tikrųjų jau ir yra čia, kad ne mus dėl mūsų pačių džiaugsmo padarytų nuostabiais kitų akise, va kokie mes nuostabus, kokie gražus ir taip toliau, kokie protingi ir panašiai, bet kad mus pašvestų santykiui su Dievu. Santykis, vėl santykis, ryšys su Dievu. Ir tas protingumas būtų, kad ne todėl, kaip sakau, dėl pasirodymo, mūsų pasirodymo kitiems ar panašiai sublizgėjimo, bet kad suvoktume tiesą, suprastume tiesą, kad suprastume Dievą, jį pažintume, Dievo pažinimas, ar ne. Tai va, gerai, skaitome toliau. Dėl savo prigimties ji nepasiekiama, tačiau ją galima suvokti dėl jos gerumo. Visa pripildydama savo galybės, ji atsiskleidžia tik tiems, kurie jos verti. Tačiau ne pagal vienodą matą, o pagal tikėjimą seikėdama savo veikimą. Nepasiekiama dėl savo prigimties. Va, būtent čia yra dieviškos esmės apibrėžimas. Dieviškoji esmė, kas yra Dievas savyje iš tikrųjų, mums yra nepasiekiama. Mes nežinom iki galo. Čia paskui yra esmės pažinimo betarpiškai, mes nepažįstame. Bet mes galime pažinti pagal, mes Dievą galime pažinti pagal jo veiklą. Todėl ir sako, galime suvokti dėl jos gerumo, tai yra dėl jos veikimo. Iš to veikimo mes galime spręsti apie esmę. Ir čia vėl yra ir filosofinės diskusijos, čia ir Aristotelis truputėlį už to slepiasi irgi apie usiją pažinimą, usiją esmės pažinimą. Kiek esmė yra pažini? Ir pas Bazilijų bus, kartais bus esmė yra visiškai nepažini, kartais esmė yra iš dalies pažini, kad mes galime pažinti iš esmės, mes galime pasakyti pagal tai, kaip jinai pasireiškia, vat, kokia yra esmė. Dar vienas žodis atsiskleidžia tiems, kurie yra verti. Čia daug diskusijų yra apie tą sąvoką verti. Ką reiškia verti? Reiškia, nu, niekas nėra vertas, ar nesakytume. Ir kuria prasme čia suprast, morališkai suprast, ar ne, kurie tobuli morališkai ar panašiai. Čia kai kurie ir šitas leidėjas, vertėjas tekstų irgi šitą primins, kad čia reikia suprast šventumo prasme, galbūt suprast, kad tie, kurie yra šventi, ir čia kiltų tas dvasia veikia šventuosiuose, sako, čia kyla iš Origeno šita mintis, kyla. Bet problema tame, kad yra loginis prieštaravimas gaunasi, jeigu mes einame šitą linkmę ir apsiribojame, vien sakydami, kad verti yra tie, kurie yra šventi. Tai nu, ne visai, nes šventoji dvasia padaro šventais. Tie, kurie neturi šventosios dvasios, jie negali būti šventais. Ir čia bendrai kalbu apie visą kūriniją, pagal Bazilijų čia visą kūriniją negali būti šventi.
Tai reiškia, reikia šventosios dvasios, kad padarytų šventais. Tai tie, kurie yra verti, nu, jie negali būti šventi, nes jie dar neturi šventosios dvasios. Loginis prieštaravimas išeitų. Ir man atrodo, ir aš drįstu hipotezę pateikti, manau, kad jinai turi pagrindo, tie, kurie yra verti, tie, kurie eina link šventumo. O tai reiškia tie, kurie eina link krikšto. Ir čia yra krikšto, reiškia, ir kontekste. Reiškia, tie, kurie išreiškia norą eiti jau pasikrikštit. O krikšto metu kaip tik šventoji dvasia veiks. Nes pagal Bazilijų, reiškia, šventoji dvasia krikšto metu, krikštas tai yra momentas, kai yra pakrikštėjama vandeniu ir dvasia. Kodėl vandeniu ir kodėl dvasia, klausia Bazilijus. Ir jis tą darys gana tokią originalią perskirą. Jis vandeniu priskirs tą blogio naikinančiąją funkciją, o dvasiai gyvybę teikiančiąją funkciją. Tai reiškia, ir todėl krikšto metu turi būti vanduo ir dvasia, čia Bazilijos tekste yra, šitame nėra, bet čia kitame skyriuje, nes vandeniu yra, reiškia, sunaikinama nuodėmė senasis žmogus, o dvasia atgimdo, prikelia naujam gyvenimui, kuri ji ir teikia, dvasia ir teikia tą naują gyvenimą. Čia yra Bazilijos. Ir yra verti, ir daug tekstų yra Bazilijos, kur sako, yra verti, kuri yra verti priimti, kuri yra, ir reiškia, čia yra, man atrodo, kad čia yra grinai tas krikšto kontekstas, kurie eina, išreiškia norą priimti šventąją dvasą. O kartą, matysim, kartą atėjus, šventoji dvasia pasilieka, jinai pasilieka jau. Tai va. Toliau. Ji iš esmės paprasta. Esme, jinai savo esmėje yra paprasta. Čia turėtų būti, kad paprasta tai yra nesudėta. Bet koks sudėtingumas suponuoja netobulumą. O vienis kaip tik suponuoja tą dieviškumą. Savo esmė yra paprasta, bet įvairi savo stebuklais. Ji visa kiekviename ir visur. Ji visa kiekviename ir visur. Nepasiekiama savo nesutrikdomybėje, ji dalyjama. Dalyjama, ta prasme, ne kaip sūris kamamberas, bet savo malonis dalinama. Dalyjama. Išlaikydama savo vientisumą, ji leidžiasi dalyjama. Panašiai saulės spindulys, kurio maloningumu besidžiaugiančiam atrodo, jog juo džiaugiasi jis vienas, suspindi žemėje ir jūroje. Atsiprašau, maišydamasis su oru. Taip ir dvasia, ir kiekvienam gebančiam ją priimti, atrodant lyg jis būtų vienas, pakankamai skleidžia malonės pilnatvės visiems dalyvius, džiugindama tiek, kiek įmanoma pagal jų prigimtį. Bet anai tol ne tiek, kiek ji galėtų save padalyti. Na va, gebančiam ją priimti, vėl, čia, man atrodo, yra ta vėl norinčiam krikšto kontekstas. Protingos būtybės, ypač žmogus, kiek įmanoma pagal prigimtį ją priimti. Ir čia kitas dalykas irgi yra, vėl Bazilijos viena iš tematikų, reiškia, tau panašėjimo tematika, kiek įmanoma pagal prigimtį. Reiškia, ir čia man atrodo, nereikėtų kalbėti vien apie moralinius aspektus, čia reikia kalbėti ir apie tą tokį ontologinį aspektą, kiek yra įmanoma žmogui, kaip po būtybei, kaip po tokiam, ir kiek įmanoma yra angelams, kaip po būtybėms irgi, kaip po tokioms. Nes mes to negalime atmesti, nes tuo iškart bus dar specialiai jums, gal dar spėsiu, paruošiau, išverčiau visą pastraipą apie angelus, čia man atrodo, gal jums bus įdomu irgi. Tai va, sielos suartėjimas su dvase.
neprisartinimas vietos atžvilgių, nes kaipgi būtų įmanoma kūniškai prisartinti prie nekūniškumo, o atmetimas aistrų dėl prisirišimo prie kūno, užvaldančių sielą ir atsiskiriančių nuo giminingumo Dievui. Taigi apsivalyti nuo ydos suformuoto bjaurumo, susigražinti prigimties gražumą ir, taip sakant, karališkai panašumą, tyrumu atkurti pirmykštį savo pavidalą, tik šitaip galima priartėti prie globėjo. Tas sielos suartėjimas čia ir yra oikeiozis, oikos namas, oikonomija, čia vėl tas, reiškia, oikonomija, tai kitaip galima dar vat, džiazuot, kaip sako jūsų arkivyskupas, galima džiazuot, kad oikonomija yra Dievo ir žmogaus suartėjimas, vienu žodžiu, vat, ar ne, tapimas namiškiu, nesvetimu, o giminingu Dievui. Ir tas, reiškia, giminingų dievai, giminystė su dievu yra labai svarbi patristinė tema. Jis ir filosofinė tema yra, bet ir patristinė giminingumas dievui. Kad mes esam tos pačios giminės. Reiškia, o namiškiai elgiasi taip, kaip elgiasi namų šeimininkas. O ko neturi namų šeimininkas, dievas, nu, reikia atmesti aistras, reikia neprisirišti prie kūno, apsivalyti nuo grįžti į prigimtinį grožį. Ir į tą karališkąją būti. Per tyrumą atkurti tą pirmykštę formą. Tą formą, kurią Dievas mums davė ir kurią norėjo, kad ir Dievas norėjo, kad mes ją turėtume. Va. Jis tarsi saulė, pripildęs labai tyrą akį, parodys tau savyje neregimybės paveikslą. Palaimingai kontempliuodamas paveikslą, tu išvysi neapsakymo archetipo grožį. Reiškia, ką čia sakoma? Kad dvasia parodys neregimybės paveikslą. O kas yra neregimybės paveikslas? Tai yra sūnus. Nes vėl ta tematika, žmogus sukurtas pagal Dievo paveikslą ir panašumą. Jeigu pagal, vadinasi, yra paveikslas. Žmogus nėra sukurtas Dievo paveikslu. Jis yra sukurtas pagal Dievo paveikslą. O kas yra tas Dievo paveikslas? Bažnyčios tėvams, graikams, tai yra kategoriškai, tai yra sūnus, tai yra Jėzus Kristus. Gyvojo Dievo atvaizdas. Visos tvarinijos pirgimis. Paulius, apaštalas Paulius laiškuose, ar ne. Reiškia, tada dvasia parodys paveikslą sūnų, o paveikslas, tai yra sūnus, parodys archetipą. Kas yra archetipas? Archetipas yra tėvas. Reiškia, mano dvasia, Bazilius savo vienam laiške Amfilokijui irgi sakys, mūsų dvasia apšviesta dvasios nukreipia, arba tiksliau fiksuoja savo žvilgsnį į sūnų ir jame, kaip paveikslę, regime, kontempliuojame tėvą. Čia citata iš 226 laiškų Bazilijos. Reiškia, matot, kad šitas visas žaismas ir šia prasme senoji, ėjimo link tėvo perspektyvoje, senoji formulė garbiname tėvą per sūnų šventojoje dvasioje, jinai yra teisinga, nes apvertus tada šventojoje dvasioje per sūnų einame pas tėvą. Reiškia, tas žmogaus kilimo link Dievo kelias yra, va, būtent yra ta tradicinė formulė afertus. Neturint, žinoma, arijoniškų paskatų, ko mes ir neturime. Baigiam skaityti toliau. Per jį pakilėjamo širdis, silpnieji paimami už rankos, pažanga darantieji tampa tobuli, būtent jis, spindėdamas juose, kurie apsivalė nuo bet kokio nešvarumo, bendravimo ir su juo dėka padaro juos dvasingus. Kaip vaiskus ir peregimi kūnai spindulio užkliudyti, patys ima žibėti ir atspindėti švytėjimą, taip ir dvasios gavusios sielos, dvasios apšviestos, pačios ir irgi tampa dvasiniais ir perteikia malonę kitoms. Reiškia, dvasia padaro dvasiniais. Ir čia yra dvasinio gyvenimo pagrindas, rėmai ir apibrėžimas.
Kas yra dvasinis gyvenimas, tai yra bios pneumatikos. Gyvenimas dvasioje, šventojoje dvasioje. Jokių dvasių, jokių dvaselių, jokių dar visokių dvieselienų ir visa kita. Šventojoje dvasioje, viskas. Tai yra dvasinis gyvenimas. Kai, atleiskit, kai intelektualai Lietuvos elitas rašo didžiausias monografijas kolektyvinės arba apie dvasingumą žmogaus pasaulyje, ir praktiškai ne vieno teksto nėra apie tikėjimą ir apie šventąją dvasę, blin, apie kokį dvasingumą mes kalbame. Dvasingas tas, kuris lankosi teatre, kuris lankosi operoje, ne dėl operos, o dėl pasirodymo. Tas, kuris skaito tam tikrą literatūrą, tas, kuris palenkęs galvą tam tikrų tonų kalba apie tam tikrus dalykus, visiškai nieko neturinčių su Dievu ir su dvasia. Čia yra parodija, šventumo parodija. Dvasinis gyvenimas yra gyvenimas dvasioje. Nepykit, aš čia esu kategoriškas, nes aš tuo tikiu ir sakau ne todėl, kad vien Bazilijus sako, bet manau, Bazilijus labai teisingai sako, rezumuoja fundamentus, ant kurio turi stovėti mūsų dvasinis gyvenimas. Viskas. Ir reiškia, ir tobuli, reiškia, tie, kurie atbaigti ne tik morališkai, bet, kaip ir minėjau, ontologiškai. Tai va. Ir, reiškia, iš čia, reiškia, dvasios gavus pačius tampa dvasiniais ir perteikia malonę kitoms. Reiškia, vat ir tada galime perteikti malonę kitoms dvasioms mažąją raidę, ne todėl, kad mes esame dvasingi, kad aplankėme Kauno kokį nors simfoninį, ne, kas ir Kauno, net nežinau, muzikinis teatrą ar ne, kas būtų visiškai neblogai, bet, sorry, ne dėl dvasinio gyvenimo, čia dėl jūsų kultūros, ne dėl dvasinio gyvenimo. Dvasinį gyvenimą mes tada sielos atspindi, tada, kai jos yra persėjimusios dvasios iš didžiąją raidę. Tada iš čia kyla ateities numatymas, slėpinių pažinimas, paslėptų dalykų suvokimas, malonės dovanų įgyjimas, dangiškoji pilietybė, šokis su angelais, begalinis džiaugsmas, buvimas Dieve, panašumas į Dievą, troškimas tapti Dievų išsipildymas. Va, iš čia tobulumo pasiekmes, iš čia va, galime numatyti. Ką reiškia šokis su angelais? Kas? Ką reiškia šokis su angelais? Šokis su angelais, ką reiškia? Čia reiškia šokis su angelais. Čia reikėtų atskirai jau nagrinėti, bet šokis su angelais yra, čia galime suprasti tą ir jau bendrystę, jau ir čia žemėje ir amžina bendrystė. Nes angelų gausybės jos tarnauja Dievui. Ir tada mes irgi su jais kartu prieš Dievą, nu, Dievo akivaizdoje, nu, džiaugiamės, ar ne? Ir Bazilijus tą 9 skyrių užbaigė, čia nėra šito įdėta, tai tokios mūsų mintis apie šventąją dvasią, mintis, kurias pati dvasia išmokė ir galime mąstyti apie jos didybę ir garbę, jos veikimą, ir čia tik maža dalis paminėta, sako Bazilijus. Ir dešimta valanda. Ar mes dar imam 10 minučių ir aš jums apie angelus paskaitau? Imam. Tai va. Vienu žodžiu. Gerai. Šitą pristatęs šiame skirelyje Bazilijus toliau atmeta ten prieštaraujančius, ten įvairūs prieštaraujama yra ir panašiai, ir panašiai. Bet toliau vėl grįžtam prie Bazilijos, grįžtam į 16 skyrelį, kuri toliau tęsiasi šiame tekste yra ištraukoje įdėtas. Ir ten yra be šventosios dvasios nėra šventumo. Iš tikrųjų, ką mes čia turime? Mes čia turime daugiau negu
negu šventumą be šventosios dvasios. O iš tikrųjų tame skirelyje jisai aprašo, kaip šventoji dvasia veikia visame pasaulyje. Pradedant nuo amžinybės, baigiant amžinybę. Vienu žodžiu, pereinant visus etapus ir panašiai. Bazilijos schema. Ir, reiškia, ir jis parodo, kaip šventoji dvasia veikia būtent tuose etapuose, skirtinguose etapuose, ar ne? Ir čia šito ištraukoje nebus, bet kitoje vietoje yra prieš pasaulio sukūrimą, ką veikia šventoji dvasia, Bazilijus sako, jinai buvo su tėvu ir sūnumi. Taškas. Tai reiškia, aiškiai įvardyja šventosios dvasios dieviškumą, kad šventoji dvasia yra prie kūrėjo. Kūrinijos dar nebuvo, nei dvasinės, nei medžiaginės, bet šventoji dvasia ji jau buvo su tėvu ir sūnumi. Ir gerai, prie kūrinijos, dar visos kūrinijos paskaitysim, atskirai grįšim. Apie angelus. Atsiranda kūrinyje, dvasinė kūrinyje, dvasinių būtybių kūrinyje. Bazilijus, kaip tai atsiranda, Bazilijus savo veikaluose nekomentuoja. Homilijose apie šešių dienų kūrimą, hegzaimeroną, jis išsamei aprašo visą pasaulio sukūrimą, paskui žmogaus sukūrimą, dar atskiros homilijos yra apie žmogaus sukūrimą, bet jis ir tenais aiškiai pasako, ir čia pamini, kad autorius norėjęs mums perteikti pasakojimą apie pasaulio sukūrimą, perteikia mums mūsų pasaulio sukūrimą, nemini, reiškia, kitų dvasių sukūrimo ir mes apie tai nekalbėsim, nes tai nėra reikalinga mūsų išganimui. Čia, reiškia, nu, tiesiog tai būtų smalsumo patenkinimas, bet ne. Bet kad dangiškos būtybės egzistuoja ir būtybės plačiaja prasme, nes angelai, archangelai, kunigaikštystės, viešpatystės, karalijos ir taip toliau, čia pagal šventą raštą kaip skirstosi. Bazilijus šitą neneigia ir šitą priima ir šitą reiškia. Gerai. Kur tie mano angelai? Va, angelai mano. Ir čia šitą užsimins, galime pasižiūrėti labai trumpai, 60-61 puslapį Šventoji Dvasia Senajame Testamente, nes kalbama apie, nes protingos bei tyros superkosminės galybės buvo pavadintos šventomis, tokios yra dėl to, kad iš šventosios dvasios gautos malonės dėka turi šventumo. Nors tai, kaip dangiškosioms galybėms buvo sukurtos, lieka paslėpta, nes pasakojimo apie sukūrimą rašytojas kūrėja atskleidžia tik per apčiuopiamus dalykus. Tačiau tu, remdamasis regimaisiais dalykais ir šitaip galėdamas nuspėti neregimuosius šlovinti autorių, kuriame buvo sukurti visi dalykai, regimieji ir neregimieji, kunigaikštijos valdžios galybės, sostai, viešpatijos ir jeigu yra kitokios protingos prigimtis, neturinčios vardo, kitokios protingos prigimtis, aš šitaip natūraliai kilo. Nu jo, žodis ateiviai netinka, nes reiškia, ateivis yra tas, kuris atėjo pas mus, ar ne? O prancūzai sako extraterrestre, tie, kurie už žemės, ar ne? Tai jeigu yra kitos būtybės už žemės, tai, nu, galų gale mums niekas netrukdo apie tai sakyti, bet, nu, netmeta, bet tai nereikalinga mūsų išganimui. Ar kitos neturinčios vardo? Reiškia, vat, jau čia pradeda Bazilijus dėliot savo, ką pabrėžia, tos būtybės turi savo šventumą iš šventosios dvasios. Šventoji dvasia joms yra esmiškai, nu, reikalinga. Ir čia labai įdomu yra tas dalykas. Va, o paskui yra visa dalis tempora lapo, nu gal ne tiek,
neišversta. Ir, nu, aš jums išverčiau, bet tokia labai darbinę tokią, nu, vertimą padariau. Nu, paskaitysiu, pasidalinsiu, gal bus jums įdomu kaip tik būtent. Reiškia, dangaus galybės nėra šventos iš prigimties, nes tada jos nesiskirtų nuo šventosios dvasios, sako Bazilius. Šventumas yra tik šventosios dvasios savybė iš prigimties. Jie yra esmiška. Jinai, vienas dievas yra šventas, sakom, ar ne? Ir šventoji dvasia kaip tik tą šventumą ir turi ir jinai gali komunikuoti, ar ne? Nes jeigu šventos būtų visos būtybės, angelai būtų dievai. O tuo tarpu nėra. Bet jie yra šventi. Tai vadinasi, jie gauna šventumą iš šventosios dvasios. Bet proporciškai jų puikumui. Jos gauna iš šventosios dvasios, jų šventumą mata. Dangaus galybių substancija yra oro dvelksmas, galbūt nemateriali ugnis. Todėl, sako, vėjus visur siuntinėjai, su tavim ugnies liepsnos keliauja. Čia Bazilius cituoja 103 psalmę, 4 eilutę. Vėjus visur siuntinėjai, su tavim ugnies liepsnos keliauja. Pagal Septuagintą yra truputėlį kitaip, graikiškai vertimą, kurį naudoja Bazilius. Pažodžiui būtų, jis tai yra Dievas padarė savo angelus vėjų ar dvasia dvelksmu ir savo tarnais ugnies liepsnas, arba iš savo tarnų ugnies liepsnas. Reiškia, tie vat, dangaus galybės, tai yra tai oro dvelksmas arba ugnies liepsna, tos dangiškos būtybės. Ir todėl ir iš čia kyla tai, kad toliau tęsia Bazilius, todėl jos yra vienoje vietoje ir tampa matomos. Reiškia, tos dangiškos būtybės, angelai, jų vieta yra apibrėžta. Jie nėra beribės būtybės, bet apibrėžtos būtybės, ribotos būtybės, skirtingai nuo. Ir jie tampa matomi dėl to arba vėjo gūsio, arba tos liepsnos, ar ne, anot Bazilijos. Todėl jos yra vienoje vietoje ir tampa matomos savo kūno aspektu arba savo kūno forma, kaip, kai jos pasirodydavo tiems, kurie to verti. Ir toliau tęsia Bazilius. Šventumas, kuris jiems yra išorinis, jie ne iš vidaus turi, bet iš šventosios dvasios, jiems atneša tobulumą, išbaigtumą. Per bendrystę, koinoniją, bendrystę su dvasia. Reiškia, čia įdomiai, aš beversdamas greituoju būdu galvoju, nu iš tikrųjų, tai tada angelų nuopolis, tai iš esmės yra atsiskirimas nuo šventosios dvasios, iškritimas iš tos šventumo. Taip išeitų. Bazilius to nesako, bet taip išeitų. Šios galybės laikosi tarp kitko savo garbėje, pasilikdamos gėryje, pačios saugodamos savo pasirinkimą, jos niekada nenukrypsta nuo tikrojo gėrio rūpesčio. Panaikink dvasę bent mintise ir angelų chorai išsisklaidys, arkangelų hierarchijos išnyks. Visa bus sumaišyta, štai jų gyvenimas be įstatymo, be tvarkos, be nusistatymo, sako Bazilius. Tada angelai nebegarbintų Dievo, nu iš esmės taip jis sako, angelų nuopolis, ar ne? Tada angelai nebegarbintų Dievo, jei jie nebūtų gavę galios iš šventosios dvasios. Niekas negali pasakyti, Jėzus yra viešpats, jei ne šventojoje dvasioje. Niekas, kalbėdamas dvasioje, nesako, prakeiktas Jėzus. Ta buvo pasakiusios blogosios ir prakeiktusios dvasios, kurių nuopolis parodo tai, ką aš sakau. Nematomosios galybės turi laisvą valią. Ir tai jas laiko pusiausvyroje tarp dorybės ir ydos. Todėl joms reikia dvasios pagalbos. Jei Gabrielius nusako ateitį, aš sakau, sako Bazilius, kad tai gali būti tik per išankstinį dvasios žinojimą. Nes pranašystė yra dvasinė dovana, dvasios dovana, kurią skirsto dvasia.
jis kalba ten paskui apie Danieliaus pranašystę, paslėptų dalykų matymą, irgi pabrėžia, kad iš Danielius iš šventosios dvasios žino, nes apreikšti slėpinius, sako Bazilius, tai dvasios savitas darbas. Nes mums Dievas tai apreiškia per dvasę, laiškas korintiečiams. Ir toliau tęsia Bazilius ir baigiu čia pastraipėlę pacituot. Sostai ir viešpatystės, labas rytas, sesė Asta, sostai viešpatystės, kunigaikštystės ir galybės negalėtų gyventi palaimintojo gyvenimo, jei jos nuolat nematytų tėvo esančio danguje veido. Ir šis regėjimas jo neįmanoma turėti be dvasios. Protingoje tvarkoje neįmanoma be dvasios gyventi atitinkant įstatymui. Taip kaip neįmanoma tvarka kariuomenėje be vadovo, be karininko. Ar taip kaip neįmanoma ar choro suderinamumo neįmanoma be dirigento. Kadangi serafinai, kaipgi serafinai sakytų, šventas, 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 jei jie to nebūtų išmokę iš šventosios dvasios. Jei jie garbina Dievą, visi šie angelai, jei visos galybės jį šlovina, tai su dvasios pagalba. Jei prie jo yra tūkstančių tūkstančiai angelų prie Dievo ir nesuskaitoma gausybė tarnų, tai dėka dvasios galios, kad jie gali atlikti tinkamai savo užduotį. Visa ši virždanginė harmonija neišsakoma Dievo tarnyboje ir superkosminių galybių abipusis sutarimas negalėtų tęstis be dvasios vadovavimo. Šitaip jų kūrimo veiksme šventoji dvasia yra būtina, nes jų tų sukurtųjų dvasių tobulumas nekyla iš progreso, bet kurie nuo pat sukūrimo yra iš karto tobuli, kad duotų jų savitai būčiai pilną užbaigimą, jiems suteikdama savo malonę. Reiškia, nu, atsiprašau, aš čia labai greitai pažodžiui padrikai išvečiau, bet gal mintį suprantate, kad šventoji dvasia yra reikalinga dvasinėms būtybėms, angelams, kitaip visi būtų betvarkė, taksis, tvarka, labai yra savoka, labai reikšminga ir visoje patristikoje, ir reiškia, kad viskas būtų harmonijoje, tvarkoje, ar ne, yra reikalingas vadovavimas. Ir tas vadovavimas kyla ne iš jų paties, pačių, bet iš šventosios dvasios. Ir čia ta mintis yra, reiškia, kodėl dvasinės būtybės angelai buvo sukurti tobuli. Nes jiems iškart buvo šventosios dvasios suteiktas šventumas ir vadovavimas. Ir ta šventoji dvasia, tas telejotikė, tobulinančioji, vedančioji į tikslą, vedančioji į išbaigimą, kas žmogui yra procesas, tas panašėjimo kelias, angelams tai yra momentinis įvykis, reiškia, kūrimo metu. Jie yra padaryti, reiškia, tobulomis būtimis pagal savo statusą, žinoma. Ir jie neprilyksta Dievui, nes jie nėra šventi iš savęs. Tai va, čia tokios, tai tuo ir baigiu pirmą šį.